Grazie. Gražus toksai lynas. Deja, nepavyko nufilmuoti kibimo. Žiūrėjai staigis netikėtai užkibo. Bus apie kokį kilogramą. Sveiki, bičiuliai. Vakaras. Sėdžiu ant linų, ant balos. Sakiau, nefilmuosiu, bet, nu, ką žinau. Vieną išlupau jau lyną apie kilogramą. O dar vieną nusileidau. Tai vat. Šiaip iš vis buvau nusteikęs su botu tik tais daužyti. Bet, ką žinau. Kažkaip, sakau, pabandysiu vabanką ant lyną. Biržiai, kaip ir linų nerštas, kaip ir baigėsi. Arba baiginėjęs, tai gal suaktyvės kažkiek. Tai va, gaudau lynus ant dziko ir ant kukurūzo. Visą dieną čia su botu gaudžiu, tai tą smulkmę nusirinkau, nežinau, kokius 5 kg prilupau jų. Ir, nu, tiesiog dabar net nebedaužo tą smulkmę. Liko ant tiek smulkios žuvelio, nu, smulkios, liko ant tiek smulkios žuvelės, kad viskas jau ten, nežinau, ten 4-6 numerio kablį apžiūrėti ir nudaužyti jam be šansų. Tai va, dvi žuvis, du kibimus turėjau, vieną žuvis realizuotą. Tai va, sėdim, laukiam, žiūrim. Bus daugiau. Pamiršau šiandien pasimt savo gerasias plūdės. Tai gaudau su 3 gramų plūdė. Tai 3 švinukai viršui, vienas apačioj. Ir masalas irgi ant dugno, bet tie 3 pakylės švinai. Ir taip atrodo, kad nu, ne nuo dugno gaudyčiau. Tai va, keista, nes nebuvo rausimo. Pora tokių parausimų dienos metu ir viskas.
vizualiai praktiškai net nesimato, kad, kad būtų žuvis, kad lynas būtų atėjęs. Tai va, nu ką, dar, dabar yra, dabar kažkur po 9-10, dar sakiau, pasėdėsiu iki 10 gal, pusė 11 ant vakaro, nes visą dieną vėjas, belekoks, balti, tudai, siudai, karoči, na, mirtis. Lietus, lyjo, aš nežinau, kokius 3-4 kartus. Visą valtį buvo vandens privarė. Išsivaliau su skudru. Vien žodžiu. Oras nefilmavimui, bet vat, biški vakaras atėjo ir pabandysim dar biški pasėdėti. Kol kas rezultatyvus. Biški parausinėjo, bet greičiausiai mažutės. Kad toks būtų konkretus rausimas, tai nėra. Tai va, gerai. Jau čia reikia permesti. Pasakys dikus ir permesti. Pašarą naudojau Lorpiją, žalę linams skirtą, dar traperio biškį dėjau, marmakso ten likučių kažkokių ir vakumuotų kukurūzų, nes man visos burbolės nereikia, taip. Tai va taip.
namuose guli samtis. Skiauri. Ne skiauri, graipštis. Koks glūšas. Na, ir dar gal pagalvojau, eik tu, na, čia kel. Tik nekelk, pagalvojau, tik nekelk, vaikeli. Nemačiau, kaip ar gerai, ar blogai buvo susisegę. Eik tu, na, čia. Debilas konkretus. Namuose graipštas, paliktas. Prie spintas gulė, dulkės renka. Ai, tu načia, va, kad taip nusileis lyna. Bet jokio kibimo, jokio. Pakėlių meškerę permest. Net nepakirt. Baits ateik čia kumelys, irgi apie kylas. Ai, bet kad va taip graipšto nepasimti. Dešimt lygi valandą, sakau, dar pasėdėsiu, va dar biški rausia, bagai. Gal dar kokį iškrapštysim, jeigu duosis. Tai va, būtų ir tokia žvejba. Trys kibimai geri. Dvi žuvis nusileido. Vieną prie pat valties. Kitą prie nendrių nuvėjo. O, kai duodas. Ir trečią žuvį pavyko pagauti. Tai ir va. Per dieną dar pridaužiu su botu smulkmės, bet jau nežinau, jum gal neįdomu, tai nerodysiu tų visų kilbukų. Bet tas gerai, kad tas visus kilbukus, kai susirinkau nuo taško, kurį pasišėriau, tai galėjau laisvai gaudyti lynus su dzikais, kas šito vieto yra neįtikėta, nes smulkmės tai belekė, ko galės parodyti po vandenį filmuotų vaizdų, tai na, pasiteisina kažką šitą taktiką. Bet jo, visą dieną reikėjo drošti su botu, kad na, galim būtų vakare gauti lynus vien tik su dziku ir neraudęs neknistų protų. Tai ačiū žiūrėjusiems ir susitiksime kitame video. Iki.